Kauniečių Kručinskų namuose ant sienos puikuojasi Gintaro Kručinsko ir jo 5-metės dukters pieštas namas, kuriame šeima gyvena jau 5 metus. Čia aš nupiešiu tą karkasą visą eglutę, langus ten papaišė, paspalvinam. Neseniai paaiškėjo, kad savivaldybės socialinis būstas, kuriame įsikūrė Kručinskai, skirtas ne jiems, o giminaičiams išvažiavusiems uždarbiauti į Jungtinės Amerikos valstijas. Jie paprašė, kad mes pagyventume. Taip, jie paprašė, kad mes pagyventume ir mes vat, jau 5 metus gyvenam, čia kūrenam, prižiūrim ir mokam. Ar jūs sutinkat, kad na, negalit čia gyventi, kad nelegaliai čia gyventi? Na tai, žinot, kaip įstatymą, jeigu jau ten tai parašyta. Pavyzdžiui, kai mes čia atėjom, tai mes buvom įsitikinę, kad tai yra giminaičių būstas, tuo labiau, kad dar jis su mūsų praeitim yra susijęs, mes tai gerai žinome. Ir mes tikrai tokios minties neturėjom, kad čia mes kažką nelegaliai. Kad Kručinskai socialinėme būste įsikūrė nelegaliai, išaiškėjo savivaldybei atlikus patikrinimą. Kontrolė jinai vykdoma, kaip minėjau, nuolatos pastaruosius kelis metus. Jau vien šiemet mes esam patikrinę apie 700 butų, o butai nuomininkai, kuriuos tikrinam, yra atsirenkami įvairiais kriterijais. Dažnai randame įvairių asmenų, kurie yra pernomoje. Persinomavę būstą gyvena ne tie asmenys, kurie yra deklaruoti ar numatyti nuomos sutartyje. Miesto savivaldybė Kručinskus paragino išsikelti, tačiau gatvė šeima nevejama. Kadangi Kručinskai patys laukia būsto eilėje, jiems pasiūlyti 4 variantai, tačiau ne vienas netiko. Mes prašome, kad šitą būstą perduotų mums. Jis taip pat socialinis, jis atitinka visus mūsų šeimos poreikius ir pagal kvadratūrą, ir pagal tai, kad mes prie jau eilę ir mums siūlo. Ir taip pat kitus jie, butus, taip, kitus butus, jie jau klausė, kokiu jūs norit. Mes parašėm, kad būtent tokio norim. Miesto valdžia aiškina, kad Kručinskams pagal įstatymus gali skirti nedidesnį nei 56 kvadratinių metrų būstą. Be to, norint užtikrinti tinkamas gyvenimo sąlygas, nesiūlomi butai, kurie neturi patogumų, centrinio šildymo, buitinių nuotekų. Dabartinis Kručinskų būstas yra 75 kvadratinių metrų. Savivaldybės būste gali gyventi sutartyje, be abejo sutartyje nurodyti, nuomos sutartyje nurodyti asmenys, bei tame bute deklaruoti asmenys. Iš viso Kauno savivaldybė turi per 4000 butų. Pradėjus tikrinti, ar juose gyvena tie, kam priklauso, pernai atlaisvinta 100 būstų. Panašiai tiek ir šiemet. Ką reiškia turinti socialinį būstą? Reiškia, jis turi turėti tam tikrus reikalavimus ir turi būti atsakingas už tą būstą. Reiškia, jisai negali jo pernuomoti, atiduoti kažkam kitam naudotis. Jeigu mes randame tokius atvejus, tada mes privalome iškraustyti tą nelegaliai gyvenantį. Priešingų atveju mes nusižengėme įstatymams ir iš kitos pusės reiškia, kad neatsakingai žiūrime į tuos, kurie stovi eilėje ir laukia to būsto. Iš socialinio būsto iškeldinti galima tik tokį sprendimą priėmus teismui. Antstolis Marekas Petrovskis sako, kad dažniausiai iškeldinti tenka tuos socialinio būsto gyventojus, kurie nemoka mokesčių ir turi didelės skolas arba gyvena nelegaliai. Tiesiog yra laisvas stovis būstas, dar neįkeltas kažkoks gyventojas, tai tie gudresni gyventojai, ale gudresni, kurie apsukresni, išlaužia tas spinas, išlaužia duris arba vienas atvejis iš vis individualus. Duris, spina, viskas tvarkoja, plyta iš sienos ištraukta, iki šaranką atsirakina, įeina ir gyventina. Na ir gyvena ten. Arba dar vat, buvo dar atvejus iš jūs išnomavo, pernamo kažkam tai. Atlaisvintas nelegaliai užimtas socialinis būstas skiriamas laukiantiems eilėje arba parduodamas. Dabar Kaune socialinio būsto laukia per 700 žmonių. Reporterė Kristina Karlonė, Kaunas.